Gavėnios metu net radijos neleisdavo klausyt. Skaitydavo šventas knygas, kurias mamai padovanojo vienuolės. Visi laikydavosi rimties ir sauso pasniko. O va jau per Velykas būdavo linksma. Tėtis paima armoniką, brolis akordioną, kaimynas smuiką. Pasakoja Janina Baltrimavičiūtė Listvina. Jadviga Mačiulytė Kondrotienė prisimena. Per gavėnę valgėm linų sėmenų aliejų. Geltonas, tirštas, skanus, kitokio ir nebuvo. Ir kepėm ant jo, ir vyrėm. Žmonės nuo ilgo pasniko prieš Velykas net geltonį pasidarydavo nuo to aliejaus. Mėsos nėra, dirbti reikia. Viską valgėm, prastą maistą valgėm, be pieno, kiaušinių, mėsos. Ir nepasakysi, nenoriu, neskanu. Nenori, nevalgyk, sėdėk ant pečiaus. Pasakoja Veronika Gabužinė. Didžioji savaitė dar didesnis pasnikas, dar daugiau draudimų. Nuo didžiojo ketvirtadienio vakaro iki didžiojo šeštadienio vakaro bažnyčiose vietoj varpų naudoja medinės tarškinės. Nes manyta, kad medžio garsas geriau atspindi liūdesį dėl Kristaus mirties. Jonavos švento paštalo Jokūbo bažnyčios zakristijonas Regimantas Tamelis patikina, kad dar ir dabar tarškinės naudojamos mūsų bažnyčioje. Didysis ketvirtadienis kaime vadintas švariuoju ketvirtadieniu. Sofija Basčiulienė prisimena. Prieš Velykas šveisdavom namus. Užuolaidas plaudavom. Su skudurėliu turėjom iš visų pakampių šiukšlės iškrapštyti. Po vieną knygą iškelot. Labai man nepatikdavo. Svarbiausia kambario pašmena Velykoms buvo šiaudinis sodas. Namus puošdavom paukšteliai, žvaigždėmis, kabindavom girliandas, pasakoja Julija Šlajienė. Kasmet prieš Velykas savo namus naujai šiaudiniais sodais puošia ir Artūro Narkevičiaus šeima. Didįjį ketvirtadienį namus puošdavo karpiniais, atnaujindavo užuolaidėles, karpydavo kampines, puošdavo karpiniai šventus paveikslus ir žibalinės lempas, prisimena Regina Jegorovienė. Didįjį šeštadienį mama siuntė ugnies. Jonavos bažnyčios šventorijoje kūrendavosi laužas. Uždėjo man ugnį ant kempinės, ant beržų, kur auga. Grybai tokie. Ir nešiau 7 kilometrus pagelio ženkeliu iki Knikų kaimo. Žinių parapija. Visą kelią žiūrėjau, kad neužgestų, kad smilktų. Ta degantį pagalį vis pasukiojo. Kai parnešiau, mama jau viską paruošus. Malkas, valgius, tik pašaut piragus. Prisimena Veronika Gabužinė. Didįjį šeštadienį moteris dažydavo kiaušinius. Jonavos krašte margučius margindavo viena spalva, arba apdėdavo svogūnų lukštais, žolynų lapeliais. Dėl savo pošnumo ir dekoratyvumo mūsų krašte paplito margučių marginimo vašku ir skutinėjimo tradicija.